Prieš jūsų akis, už mano nugaros, Lietuvos Respublikos Seimo rūmai, kur tikrai nešventieji puodus lipdo. Būtent čia dirba mūsų išrinktasis Toma, Saulius Toma, kuris norėjo už mūsų pinigus gauti meilės, bet ne sekso. Jums jokinga, graudu, o gal gaila, o štai Tomai baisu. Įdomu, ką jis tai pasakys išvydęs žaliasias rūtelės akis. Lietuvoje triokstelėjo nauja muilo opera su kriminalinio žanro elementais. Drama kupina meilės, valdžios, pinigų, ašarų bei pykčio. Pagrindinį vaidmenį atlieka Seimo narys Saulius Toma. Manau, kad čia bus ne tik bulvarinis serialas, bet aš labai tikiuosi, kad čia bus rimtas teisinis serialas su rimtom teisinėm pasiekmėm. Ir ne tik teisinėm pasiekmėm, bet ir moralinėm pasiekmėm. Politikas iki ausų įklimpo į politinį meilės skandalą. Nesiruošiu dabar klauptis ant kelių ir atgailauti. Taip, aš galiu atsiprašyti tik tai savo aplinkos padėjėjo. Saulius Toma ištirpo žaliose naujosios pažįstamos rūtos akise. Kaip parodė vienos televizijos laida, feisbuke su žave mergina susipažinę Seimo narys pažadėjo aukso kalnus. Draugystė ir net padėjėjos darbą už 2000 litų. Be to, akimirksniu iš politiko į Don Juaną pavirtęs vyriškis prieš pradedant valdišką tarnybą siūlė merginai susipažinti iš arčiau. Praleisti laiką pajūryje ir net merginos miegamajame. Niekas jo į miegamąjį nevilioja. Jisai antro pasimatymo metu paklausė, kur aš gyvenu. Ir aš pasakiau, kad aš gyvenu vieną nuomojamą bute. Ir jis tiesiog primiktinai siūlė pasikviesti jį man pas save į svečius. Tiesa, pats Seimo narys tikina, kad laida buvo surežisuota ir neteisingai sumontuota bei grasina teismais. Tokioje situacijoje neįmanoma dirbti nei politikoje, nei dirbti. Tai, man atrodo, tikrai žiniasklaidai, kuri nori kažką išsiaiškinti, o ne išprovokuoti ir pasirinkus auką ją pribaigti. Ech, tie politikai tapę rašytojai, romantikos ir meilės troškimo juk neišoperuosi. Saulius Toma dabar mušasi į krūtinę ir tikina, kad feisbuke ieškojas ne sekso, o tik meilės. Įraše girdėti, kaip jis guodžiasi, jog namuose jam trūksta šilumos. Feisbuke mano viešpatį dėjo, pasižiūrėkite, feisbuke ten, sakiau, yra trečdalis politinių pranešimų, 2/3 apie gyvenimą, apie meilę, apie diskusijos labai įdomios, nes aš pastebėjau, kad politiniai dalykai žmonės domina gal 5 ar net 10 kartų mažiau nei tie gyvenimiški. Aš visų pirma esu rašytojas, po to tik politikas. Tačiau meilės bei šilumos troškimas politikui gali skaudžiai atsirūkti. Rinkimai juk ne už kalnų, o net ir žavėjai rūtai slapto filmavimo metu Saulius Toma aiškino, jog tikisi ilgai politikos grietinėlėje sukiotis. Netrumpiau nei pats Vytautas Landsbergis. Tačiau tokie Sauliaus Tomos troškimai gali sprogti kaip balionėlis. Štai ką apie donžuanišką politiko prigimtį galvoja vilniečiai. Labai reiktų rimtai pagalvoti jau jam pačiam ir padaryti kažkokias išvadas. Aišku, tai nepuošia Seimo etiketės, tai nepuošia jo kaip asmens tokie dalykai. Neapgaila Tomos, kad jis taip neprotingai kalba ir taip elgiasi. Daugiau aš neturiu ką. Na, o kaip galvojat, ką jam dabar reikėtų daryti? Be jokios abejonės atsistatydinti. Kiekvienas protingas, aš manau, tai pasielgtų. Niekur jis nenueis. Nieko neįsiteisins, kadangi tikrai įkliuvo kaip reikiant. Ten pusė negalėtų būti Seimo nariais, ne tik jis vienas. Nes ten yra tiek apsijuokusių, tiek yra prisišiukšlinusių žmonių, kad tikrai negalėtų. Žiniasklaida ir žurnalistai labai teisingai pasielgė. Ir Seime turi būti žmonės dori, sąžiningi. O jeigu jis įkliuvo, tai tikrai neverta Seime sėdėti. Kaip ir dera muilo operoje, bet trikampio čia neišsiversi. Nors Saulius Toma oficialioje anketoje nurodo, kad yra įsiskyręs, tačiau viešai ne kartą yra pareiškęs, jog bažnytinė santuoka su žmona jam yra amžina ir aleliuja. Jis esą visom keturiom už tradicinę šeimą ir esą laikosi visų moralės nuostatų. Va, koks geras, gražus ir tyras. Kaip kalnų krištolas, tik kaip dėl to principo į kairę nevaikščioti? Gerai, kad konstitucinis teismas dabar kaip tik šiom dienom padarė tą išaiškinimą, kas tai yra šeima ir panašius dalykus. Tai pirmiausia, aš esu įsiskyręs. Vadinasi, esu laisvas žmogus. Mano asmeninis gyvenimas yra mano asmeninis gyvenimas.
jeigu aš turiu su kažkuo tam tikrų ryšių, ar sakykime, su kažkam tai prisiekęs bažnyčioje ir todėl turiu tam tikrus įsipareigojimus ir galbūt ir iš tikrųjų nesmagu, tai čia jau yra privatus dalykai. Bet štai paprastiems žmonėms toks požiūris atrodo visai netradicinis, anaip tol pasileidėliškas. Blogai. Jis tai, ką deklaravo, jis pas netikėjo. Labai rimtai kažkaip suabejojau jo, vat, visom tom deklaruotom tokiom pažiūrom žmogiškumo ir humaniškumo ir viską. Nu. Įvardino tai labai žiauriai, kad tik ūkinė ten kažkaip tai veiklas sieja, ten kažkas tokio. Ir taip gaila žmonos, jeigu iš tikrųjų ten jinai myli ir viskas gerai yra, o jisai taip kalba apie ją. Ką vietoj žmonos jūs tokiam vyrui padarytumėt? Net neįsivaizduoju, iš tikrųjų nenoriu tokios situacijos net pagalvoti ir nenoriu tokios turėti situacijos. Seniai žinau ir skandalas negražus ir jis man nepatinka. Ir dėkui, nenoriu daugiau apie jį nieko pasakyti. Aš tik galvoju, kad Seime kiekvienas seimūnas turi būti atsakingas už savo darbą, už savo veiksmus ir už savo asmeninį gyvenimą. Saulius Toma šiomis dienomis vos spėja lakstyti iš vienos laidos filmavimo į kitą ir aiškintis, kaip, kodėl ir kokiomis aplinkybėmis žaliakę Rūtą ketino įdarbinti Seimo nario padėjėją. Muilo operoje vis stipriau jaučiamas ir kriminalinis prieskonis. Laidos Lietuva tiesiogiai metu telefonu buvo kalbintas Saulius Bartkus, kuris yra žurnalistinį tyrimą vykdžiusios laidos prodiuseris. Jis tiesiai šviesiai pasakė, Saulius Toma jam siūlė kyšį už tai, kad jis įdarbintų žurnaliste Seimo nario padėjėja, kad ir nesiseka žmogui su tom padėjėjom ir žurnalistėm. Čia tiesiog buvo pasirinkta auka, nežinau kodėl mane pasirinko būtent Saulius Bartkus, su kuriuo tikrai bendraudavom normaliai. Matyt, galima tik įtarti visokius dalykus ir tiesiog buvau suniokotas. Bet tai dar ne viskas. Politikas pareiškė, jog norėtų susitikti su žurnalistinį tyrimą vykdžiusia Rūta. Rūta, kurio žalios akys dar visai neseniai politiką kerėjo, o dabar dėl jų gali žlugti jo karjera. Ir ką jūs manot, šiam norui buvo lemta įsipildyti. Išėjęs iš tiesioginės laidos filmavimo pirmą kartą po skandalų virtusių pasimatymų Saulius Toma išvydo Rūtą. O žinokit, jūs sakot, kad norėtumėt su ja susitikti. Gerbiamas Sauliau, pačiai jinai yra. Gal norėtumėt ką nors pasakyti? Ką šį kartą išvydęs žalias Rūtos akis pasakė Saulius Toma, išgirsite netrukus. O dabar širdis stingdantis momentas. Ar atlaikys Rūtelė fatališkas Tomos žvilgsnį? O apie tai netrukus.